Treneri, finalo serija pradėta nesėkme namuose, kažkiek primena turbūt ir ankstesnės serijas, ar ne, kad tenka vėliau susigražinti namų aikštės pranašumą arba jį įgyjus vėl prarasti, tai jūsų įžvalgos apie šį mačą. Sveikinimai Kretingai ir atsiprašyti reikia visus ir galiu, kad nemokėjau nuteikti komandos teisingai, ko gero išėjti kovoti ir nebuvo jinai paruošta ir jinai neišėjo šiandien kovoti, tai ne finalinė kova, ką šiandien turėjo karių komandą atėjo žaist. Mes žinom, kad bus kova kieta, kad Kretingas žaidžia kietą, nešvaro ir visą kitą žaidimą. Tai kalbėjom per treniruotės, visi sakėm, jo bus, bet ta informacija jau šiandien nepasiekė ir tas atsipalaidavimas nenoro žaist, ko man net nesmagu nuo sirgalių, kurie ateina, palaiko ir turiu dar kartą jau atsiprašyti. Beveik 20 klaidų padarė komanda, ar šitas dalykas būtent iš šito ir kyla, apie ką jūs kalbate? Taip, koncentracijos, nebuvimas, sakau, tas mes žaidėjai žaidė vieną koją, tas mes ateina vienas pasas, jeigu galbam apie gynybą, Kretingai, kur norėjo, ten kamuolį davė, jokių uždinajantų pasų, jokių sunkių situacijų, kaip norėjo, taip jie, kaip sakant, toje vietoje, kur norėjo paduoti kamuolį, ten padvė, kur norėjo sužaisti, sužaidė, einam, kimbam iš užtvaros, nepasimam baudos. Polime pas save nieko nedarom, nubėgam vienas pick and roll'ą, sustojam arba metam nesamoningą metimą. Tasme, nėra tokių opcijų, kur mes žaidžiam savo žaidimą. Tasme, nu komandą, sakau, kuri, ko gero, po Palangos jie patikėjo, kad čia nugalėjom Palangą, tai mes čia eisim lengvai, nueisim, turim salės pranašumą. Nu, tai, sakant, norim sunkiau, tai dabar turim sunkiau. Tai galėsim važiuoti į Kretingą ir bandyti reabilituotis. Bet su tokiu žaidimu kaip šiandien, tai jeigu nepadarys žaidėjai išvadų tam tikrų, kad asmė išeit, tu gali pralaimėti rungtynės, atvės, kautų, gauk 5 baudas, tu atiduok savo visą gynybą, tu gali neimės polime, tu gali nepaduot perantų, neturėsi kažkokį tarantų, bet gynybai tau nėra, tu pasimėjai žaidėjai, kaip jinai gerklį laikai, viskas, ir neduodi jiem primtaškų, gavai 5 baudas, sėdė ant suolą, esu ramus, viskas, padariau, ką galėjau. Išėjau su vienu, su dviem baudom, tas mes palisėjęs, tas mes žaidėjai, nieko nepadaręs. Apie ką jinai kalba, tas ne finalas NHL, čia galbūt gyvenimo galimybė kai kam, ir to nevertinti, nesuprasti, yra, nu, yra šūdinas reikalas, pasakys. Turėjot 18 taškų deficitą, buvo jau ketvirto kėlinio vidury pavykę priartėti iki 4 taškų, kas leido tą padaryti? O tai pataikėm tuos metimus, įsimetėm, Kretingai gal truputį atsipalaidavo, patikėjo gal tą pergalę per anksti, bet žinot, atmest tiek taškų, perlaužt rungtynės, vėlgi reikia turėti jau resursų, energijos, tas suolelis nėra ilgas, bet Kretingos irgi tas pats suolelis, žaidžias, mes rotuoja, tai 7 žaidėjas. Jau po to sunku, žinot, sunku perlaužas tokias rungtynės, o ne čia problema, kad tasme, kodėl mes paleidom tos rungtynės. Va čia yra pirmos pusės problema, kai sakau, tu antro kėlinio liko žaisti, ten pusė gal mintis, mes turim vieną komandę baudą. Tai apie kokią mes gynybą, čia šešėlinį gynybą, tasme, čia niekas, tu negali gintis. Tasme. Ir mes apie tai kalbam visą sezoną. Kaip tu gali nemokyti padaryti baudos, tasme, nu, čia kas gali būti lengviau krepšinį, negu padaryti baudą? Nu nieko, neįsibėgai davei tą žaidėją, gauk nesportinę baudą. Nu, ta prasme, tasme. Nežinau, aš nesuprantu, sakau, šiai dienai čia ne karys, čia yra. Nekarys. Aidas Kavaliauskas grįžo į rikiuotę po 1,5 mėnesio pertraukos, tai ką jis gali duoti komandai šioje serijoje, aišku, atsižvelgiant į tai, kad na, nerungtyniavęs galbūt ne visai formai. Su Aidu viskas gerai, džiaugiamės, kai jisai grįžo, kiek galės, tiek padės, suprantamės jį, po ilgos pertraukos reikia pagauti ritmą, sunku, lemiamus rungtynės, tai iš jo kiek jisai gali, tiek padė, šiek tiek gal irgi, kaip sakant, komanda buvo adaptavusi, be to Aidu žaistis, bet jis tikrai žaidė čia tų minučių ne tiek daug, kad kažką labai pakeistų. Tai tikrai ne Aidas čia buvo ta žmogus, dėl kurio rungtynės nuėjo į blogą pusę, tikrai ne tas metai, tai jis mum padės, kiek galės, tikrai padės, iš jo tikimis norim, bet esmė, kad reikia visų penketukų ir tuo pačiu ir suolo žaidėjų, kuris turi išėjti, sakau, tu nepataik tuo metimu, neprašyk tuo teisėjų kažkokios tos baudos, tu eik toliau, kovok, leiskis, esmė, naudok tą jėgą, esmė. Nežinau, sunku iš tikrųjų, esmė, gaila atiduotų taškų, vėl atiduotų salės pranašumų, tik aišku, tuo pačiu džiugu, kad tai ne karas pralaimėtas, tik tiek, kad sakau dabar, pais prisidarėm savo bėdų, bet protingi vyrai, profesionalūs vyrai, tikiuosi, kad išvadas padarys, bet žodžių neužtenka, čia turi būti. Sprendimai, jie turi būti drastiški, konkretūs ir pakeisti. Treneris, sveikinimai su pergale, finalo serija išvykoje pradėta pergale, tai jūsų akimis, kas čia šiandien Jurbarke vyko? Iš tikrųjų labai geras pataikymas, kažkaip mes visą laiką išvykoje labai gerai pataikom, šiandien vėl mačiau 50% tritaškai, po 2 kelnių iš vis labai geras pataikymas, tai kažkaip atvažiuojam, pataikom tas metimus, nežinau, jaučiam tą ritmą labai gerą ir aišku ir gynyba prieš to pagrindinius lyderis, du pirmus kelnius, tikrai jiems nedavėm tų lengvų metimų,
tai turėjom gerą gynybą ir galėjom suskrauti persvarą, gale vos neprisižaidėm, nes veteranai žinom, kad vis tiek Lukauskis gale tokius metimus pradėjo mesti, tai gerai, kad mes mokam tos galus gerai žaisti ir mums sukrito irgi tie metimai. Atkreipiau dėmesį, kad 12 berods perimtų kamuolių ir Edgaras Danys gerai gynyboje dirbo ir kiti krepšininkai, tai kiek akcentavo šitą kibę gynybą, bandymus nuolat išmušti tą kamuolį, būti arti varžovų? Nepaslaptis, kad jie neturi to pagrindinio žaidėjo, šiandien Aidas jau bandė matyti žaisti, bet jie neturi to pagrindinio žaidėjo, pas mane tikrai labai geriai gynėjai, tai mes bandom išmušti nuo pat pradžių jos ir pavyko, mačiau situacijų labai ir paskutinis perimtas kamuolys labai geras Edgaro. Tai manau, kibios gynybos ir toliau mes stengsimės tos kiek įmanoma duoti jiems, nes jeigu duosim laisvės, jie tada pajus daug erdvės ir jiems bus žymiai lengviau žaisti. Ta artima kieta gynyba, žaidžiant su Jurbarku Kariu šį sezoną, kiekvienai komandai atneša per rungtynes dažniausiai bent po kartą, bet būna ir daugiau po 3 baudų metimus, kai meta Lukauskis arba Delininkaitis tritaškius. Klausiau ir kitų trenerių šito dalyko, kaip šito išvengti. Nu, mes jau bandėm išvengti tikrai labai daug situacijų ir gale vėl Mindaugas metė ir atrodo vėl jisai, nu, jie turi patirties, išlaukia to pašaukimo, kol gynėjas prieis arti, jaučia to kontakto, turi būti prie jų arti, nes tada jie mes laisvi tritaškai. Aišku, tas kontaktas toks irgi nelygus lygui, toks gali 50-50 situaciją, teisėjai nusprendžia, kad bauda, tai jeigu jie nusprendė, tai gal geriau matė, tai kodėl į mūsų pusę tokių nėra šilpukų, bet yra kaip yra, tai teisėjai nekaltinu, tiesiog mes šiandien gavom tų techninių. Aš gavau tą techninę, atrodo, nieko blogo nesakiau, bet stengsimės, kiek įmanoma, tu išvengti vėl 3 metimų, nes labai skaudus tie 3 metimai. Manau visas ir įmetė baudas jie tą patarėjo. Treneri, dar vienas dalykas, rungtynės su Sūduva paskutinės, per lemiamą ketvirtį taškų badas, iš žaidimo nepavyko pelnyti. Čia irgi ketvirtam kelny 5 pirmos minutės be taškų, ar negrįžo galvoj tie prisiminimai iš Marijampolės? Jo, grįžo iš tikrųjų šiek tiek ir turėjau imti 2 minutės, gal 1 minutės per traukėlį ir nuraminti jos tiesiog ramiai, nereaguojami situacijos, nes pasipylė techninių, pasipylė vien tik į teisėjų žiūrėjimas, o nebe žaidimas krepšinio. Tai nusiramino vyručiai galėjo įmetę tos metimus ir viskas, ir kurių neįmetė Marijampoliai, tai gal jų nereikėjo Marijampoliai, tai tiek. Bus laisvų bilietų šeštadienį į rungtynes, ar jau sold out? Jau viskas, man atrodo, viską uždarėm, tai ir Jurbarku vis tiek su kolega Povilu treneriu sutarėm gerai, tai ir jam palikau bilietų 150, tai kad būtų draugiškai ryšių atmosferos. Mumis va priėmė, labai ačiū Jurbarko komandai, kuri priėmė mumis draugiškai, mes irgi draugiškai priimsim. Reikia kurti tą gerą atmosferą abiem komandom.